Hello, hello. Hello from the other side. Tai ką, mes ir vėl esame. Pas Aivaras po YouTube kanale, jeigu neužsiprenumeravot, būtinai tai padarykit. Ir mes šiandien veikiam ne ką kitą, o apžiūrim Jau šalis patekusias į didįjį Eurovizijos finalą ir esame rubrikoje. Ne konkurentai. O šiandien perklausysim dar vieną atrinktą dainą, tai jau galit iš užuomenos suprasti, kad tai bus Didžioji Britanija. Tai hello, welcome. Someone lost a shoe. I'm stealing last night's makeup. I'm waking up. Žiūri, man kažkokia aktorė panaši. Nesuprantu. Nu čia žodžiu mergaitės iš pagerą tūsą, matau. Aš turiu perspėti, kad man taip neatsitinka, nes aš tiesiog nevartoju alkoholio ir perspėju ir skatinu jūs nevartokit alkoholio, nerūkykit, nevypinkit, žodžiu, ir matot man... Gyvenkit sveikai. Ir man artėja 40, o aš visai to nesigailiu, kad dar esu net nepabandžius parūkyti. Vaiva, pažiūrėk ant jos rankas, kas ištatuiruota. Iš panaktinę tūsą. Bus dabar iš tiek supratau, kad tai ne sceninis pasirodymas. Bet, Aivarai, tu turi tatuiruočių? Ne. Tai jeigu jūs turite tatuiruočių, parašykit kokio. Nes gal Aivar susigundins? Tualetą tokį. Iki dabar nesusigundžiau, turbūt yra tai ne. Tokių nenorėtum. Like, what's this new tattoo? Room is spinning, ears are ringing. Clutch my pearls like, what the hell just happened? What the hell just happened? No clue, but I liked it. Na, iki dabar, ką tau daina sako? Nuotaikinga mergaičių dainuškytė, bet šiaip tikrai nėra stipri ir tikrai jinai nebus aukštam. Nu, jinai faktas, kad bus finaliai, jinai reiškia, kad bus 24 tokie, jau ne už jo ribų, nes Didžioji Britanija visada patenka į finalą, kaip ir Vokietija, Prancūzija ir Italija, Ispanija. Tai jie bet ką gali atsiųsti ir jau minimum 24 vietą, tai manau toli ir nepažengs. Toli ir nepažengs. Nu, bet gal dar kažką, tai va čia. Salto. Salto. Man kaip moteriai patinka jų aprangos ir aš visai norėčiau turėti kažkokią tais fancy suknelę iš jų stiliaus. Bet man įdomiausia, kad Didžioji Britanija jau tiek metų, turi atlikėjų tikrai žiauriai gerų, stiprių. O dainas visas. O dainas aš kažkaip taip įdomiai, ta prasme, toks jausmas, jie kad nevertintos iš X Factoriaus, žinai, nežinau. Nu, man tokia tipinė eurovizinė, popsinė dainuškėlė, tokia, bendrai masiai. 12 išleistuvė, toks yra tinkantis. 12-ės išėję pasitūsina ir... Ir ryte atsikėlė, ir yra kas yra. Nu jo, tokia gerai pasakyk, kad tokia išleistuvių daina. Klipas smagiai žiūris, žodžiu, merginos gražios, stilingos. Bet kaip ant scenos bus? Tai taip, tokios Britney Spears tokios ir stripinės, aš jau neties įsivaizduoju. Tokias, ne, kaip būdavo Spice Girl. Spice Girls. Jo, 3 tik tai, ne 5. The hell just happened? What the hell just happened? Nu, bent jau dainuoji suprantamą anglų kalbą. Bent jau savo kalbą dainuoji. Ne itališkai. Būtų keista, jeigu anglai žinotų itališkai arba prancūziškai. Kaip tu sakai, tirlipiuškė. Tirlipiuškė, standartinė
O paskui, supranti, sėdži jie ten toj, kai prasidėt balsavimai, sėdži visi tos šalis ir nukabinę nosis, kodėl balsų negauna. Tiesa, vienas iki buvo, Britai atsiuntė labai stiprią Jo, dainą. tas ilgais plaukais antrą vietą, kur aš ir tą atsimenu, neprisimenu pavadinimą, neprisimenu vardą to dainininką, bet žinau, čia nesenai prieš 3 metų, po COVID pirms, kai buvo pasirodymus po COVID-inių metų, jo, atsimenu. Ir jis, man atrodo, net Lietuvoje koncertavo, nu, žodžiu, nesvarbu. Gali būti, bet ta prasme, tai jau pastebėjo, kad va, tokios dainos gal reikalingos Eurovizijai, daugiau. Vėl pirlipiuškės. What? Na, pasilinksmi. What the hell? What's happened? What the hell just happened? Went up on the roof, jumped into the pool. You should do it too, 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 too. What the hell just happened? No clue, but I liked it. Then my dress codex, I confess I'm obsessed, not the best idea. I'm a mess, it's a trend. In my defense, it's been real hugging. Freedom, I wanna shake my head off. Freedom, I paint a whole time. Freedom, I wanna kiss a stranger. What's the Nu, aišku, gal salė tenais irgi pagal tą dainą kaip yra Aš smagu. Bet man toks pasitūsint. vakarėlis, bendrabuti, studentų, mokinių ten kažkur, vat, kažkoks toks. Žinai, tipo, what the hell just happened, kas ką tik čia, tipo, po velniais, kas čia ką tik įvyko, ir vat, kas ką tik įvyko, kad jūs balsų negausit. Va, tas ir įvyko, ką jūs parodot, taip ir turėsit. Aišku, balsai dera jų, 3. Jo, balsai jos nėra taip, kad nenusidainuoja, pjauti jos tikrai ir išdainuoja, ir žodžiu pataika ten ir tas intonacijas, ir smagiai, jos nuotaikingai perteikta emocija, ką jos nori pagal dainą atitink vaizdą, viskas yra savo vietoj. Bet tiesiog Bet pats... paprasčiausia kūrinys nekada. Jo, silpnas. just happened? Ooh, what the hell just happened? What the hell just happened? What the hell just happened? I went up on the roof, jumped into the pool. You should do it too, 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 too. Oh, I know that I'm right. What did you expect? You can play my AAS. What the hell just happened? No clue, but I liked it. Na, daina daryta toks, vat, kaip radio stočiai, kad grotų radio stotims, kad galbūt ten kažkokiem tai MTV ar kažkokiem kanalam, kurie rodys tą klipą, bet Bet ne Eurovizijai. Aš tai įsivaizduoju, kad žiauriai smagiai ten praleido laiką. Jo, jo, jo. Filmuodamas tą klipą ir visą komandą, mielai ten būčiau sudalyvavus ir aš tam vakarėlį. Ir tikrai tarp draugių, kur nors, vat, kas mergaitės, jeigu kokį vyną gurkšnoja ir ten kiken, krizen, Arba, va, plėtkin. Net mergvakariai kokie nors Jo. irgi skambės tą dainą, gali būti. Tikrai, ta daina nėra bloga, bet tikrai jinai Eurovizinės masiai tipinė popsinė daina, kuri paskęst ir nieko neišsiskiria. Bet to, kad šiaip joms smagu. Ir dažnu atveju gali būti taip, kad tik jom pačiom ir smagu. Na, bent jau kažkam smagu. Ar jums buvo smagu, parašykit komentaruose. Būtinai užsiprenumeruojate Aivaras po YouTube kanalą, kad galėtumėt parašyti, ar smagu buvo, ar nesmagu. Ir laukiam paskutinių, jau einam į pabaigą šitos mūsų nekonkurentų rubrikos. Ir laukiam dar tų paskutinių keletas dainų. Stebėkit mūsų šitas apžvalgas. Ir ką, iki... Goodbye. Goodbye. Ir... What the hell just happened? Ate.